Merkinėje, miškelyje tarp Kryžių kalnelio, kur sovietų pakalikai užkasinėdavo nukankintus partizanus, ir miestelio kapinaičių, archeologai atkasė neįtikėtiną radinį – trijų laisvės kovotojų palaikus. Kultūros vertybių globos tarnybos archeologų, vadovaujamų archeologo daktaro Lino Kvizikevičiaus, atkastų palaikų vaizdas šokiruoja ir liudija žudikų žiaurumą. Visai negiliai, 40 cm po velėna, rasti vienų palaikų tik fragmentai, kiek giliau aptikti dar dviejų žmonių palaikai. Visi jie buvo sumesti kniupsti, jau dabar archeologai pastebėjo buvusius sužalojimus kaukulėse. Galbūt radot kažką, ar ten dalelių rūbų, ar šautinių kažkokių tai tutelių, kažko, kas, ką galėtumėt atskleisti, nupūsti tos istorijos dulkės? Kol kas palaikai neiškelti, bet mes turime, matom, kad viena kaukolė tikrai suskaldyta, tai yra išniekintas kūnas. Matome, radome kulko krūtinės srityje, tai buvo nušautas. Nu ir iš esmės kažkiek patvirtina tu verbalinė informacija šiandien ryte gauta iš giminių, bet tai tik tais pirminiai duomenys. Galiausiai žinosime, kai iškelsim palaikus, tada padarysime pirminius antropologinius tyrimus, tada bus aišku sužalojimai, amžių preliminarų pasakysime, maždaug ten kelių metų tikslumų. O antropologai Vilniaus universiteto atliks savo užduotį, Lietuvos gyventojų genocido tyrimo centro istorikai atliks savo užduotį, tai yra patikrins archyvinėme dokumentus, ar atitinka faktai tokie, o galiausiai padarys medikai, ekspertai, kurie pasakys, nustatys tapatybę asmenų. Beje, dar ėminį paims vat, kitą savaitę jau iš tų giminių, tai jeigu viskas taip klostysis, vadinasi, neužilgo turėtų visuomenė sužinoti, kieno palaikai buvo užkasti po dabar augančią pušimį. Merkinėje dirbantys archeologai iš pradžių reekshumavo kelių partizanų palaikus Kryžių kalnelėje, rastus NKVD pastato kieme ir perlaidotus 2001 metais. Jie perduoti Vilniaus universiteto medicinos fakulteto antropologams atlikti antropologinius tyrimus, nustatyti biologinį profilį, lytį ir amžių, galbūt mirties priežastis. Už Kryžių kalnelio naujai aptikti kol kas bent vieno galimai Lietuvos partizano palaikai. Pas mus į Merkinę atvyko trys žmonės, augi ir sako, čia mūsų giminės, mes lankydavom tą vietą, mes žinojame. Ir jeigu tai tik žinojo, kad ten trys palaikai, nors iki šiandien ryto šitą informaciją nebuvo vieša. Ir jeigu pasitvirtins, tai bus žinoma bent jau mažiausiai vieno žmogaus tapatybė, kurią nustatys teismo medicinos įstaiga. Antropologai atliks savo darbą, Lietuvos gyventojų genocido tyrimo centras atliks savo darbą. Ir kai bus patvirtinta, bus aišku, kokie tai palaikai, kieno. Merkinės miestelio ir aplinkinių vietovių gyventojams, kurių artimieji dingo karo ir pokario metais, iki šiol nežinantiems, kur užkasti jų palaikai, sužibo viltis. Galbūt archeologai surado būtent jų giminaitį. Kad vieta galimai buvo žinoma, sufleruoja tai, jog virš tos vietos buvo pasodinta gėlė. Rastas nuo žvakės metalinis dangtelis. Bet tokia tarsi maža istorija yra, kad ten buvo kažkokia gėlė pasodinta. Neva, kad galbūt kažkas iš labai senų asmenų įtarė, kad toje vietoje gali būti. Ir kažkas galbūt pasodino gėlelę. Mes pastebėjom gėlę, pastebėjom kitus augalus, kuriuos sodina ant kapų. Šiandien ryte paklausiau tų giminių, sako, taip, mes tas gėlės, tokias žemaūgės, sako, mes jas čia sodinam, bet jos išplintančios, sako, tą gėlę, kurią mes pastebėjom, sako, čia ne mes. Bet paklausiau, ar deginot žvakutės, deginom. Mes radom žvakutės dangtelį. Tai reiškia įtarimai, kad ten kažkokie yra palaikai būta tokių dalykų. Tai jie tiksliai žinojo, reikia suprasti, kad giminės tiksliai žinojo. Jie tiksliai žinojo, bet kadangi, aišku, laikas eina,
kaip sakant, užsimirštama šiek tiek, tai galėjo būti ten, kad nu vieno metro paklaida galėjo būti ar kokių dviejų, bet esmė tai, kad jie žinojo, taip. Jie žinojo vietą, bet jie, nežinau, kažkodėl į nieką nesikreipė. Nieko nesakė, nei pranešė informacijos, nei tyrėjams, nei Lietuvos gyventojų genocido ir rezistencijos tyrimų centrui, kurio pareiga vykdyti paiešką ir identifikavimą. Manau, kad tokiu atveju daug, kad žmonės žino, bet tyli. Ir tas tylėjimas kartais ta informacija nusinešama į kapus. Merkinės apylinkėse veikė Dainavos apygardos Merkinės partizanų batalionas, kuriam vadovavo Adolfas Ramanauskas Vanagas. Čia vyko įnirtingos kovos už Lietuvos laisvę. Miestelis yra vienas iš stambiausių pasipriešinimo prieš sovietus centrų. Taip, ir kiek jūs pats kaip archeologas metų dirbate šį darbą ir kuo išskirtinė ši istorija? Na, jeigu kalbėti apie palaikų paiešką, tai nu, mes specializavomės daug metų ir specializuojamės antrajam pasauliniame kare žuvusių vokiečių karių palaikų paiešką, karo belaisvių palaikų iškėlimų paiešką. Taip pat 4-5 metus vykdėme specialią misiją Kazakstano Respublikoje, ieškojome Lietuvos politinių kalinių, nu, tai iš esmės partizanų kapaviečių. Tai jau daug metų, tas nu, nuo 14 metų, tai jau 10 metų. Tokia vat įvairovė darbų. O ko šitas atvejis ypatingas, labai greit radom. Kolega Eimantas labai greit identifikavo vietą. Vadovauja šitai ekspedicijai, aš esu įstaigos vadovas, o šitai ekspedicijai vadovauja doktorantė Vilniaus universiteto ir mūsų įstaigos darbuotoja Ingrida Čičiurkaitė. Tai bendromis komandinėmis jėgomis, kiekvienas atlieka savo darbą, tai yra ne vieno žmogaus darbas, taip ir pavyko palyginti greitai. Greitai surasti tą užkasimo vietą, tai yra įkalčius surasti. Tai yra nusikaltimo įkalčius, nusikaltimo padaryto prieš 80 metų. Jeigu pasitvirtins faktas, tai šitie asmenys žuvo 1947 metais. O daugiau nu, priklauso nebe nuo mūsų. Mes galbūt vieną kitą dar faktai išsiaiškinsim detalę, bet iš esmės tai jau antropologiniai tyrimai ir DNR tyrimai patvirtins arba paneigs mūsų tą vat, surinktą informaciją ir faktus. Merkinėje vykdomų Dainavos apygardos partizanų palaikų paieškų užsakovai, Varėnos rajono savivaldybė ir Merkinės krašto muziejus. Taip, sukrėtė ir pačią archeologų bendruomenę ir istorikus, nes na, tai kažkas tokio naujo. Kad dar yra tos istorijos, kuri turi tų paslapčių. Nu, kažkur yra rašyta ir sakyta, kad Lietuvoje nerasta apie 20-21 tūkstantį pokarį žuvusių. Tai yra ir partizanų, ir laisvės kovotojų, jų rėmėjų, ir civilių netgi gyventojų. Tai supranta, 20 tūkstančių vadinasi mažiausiai istorijų atskirų. Kiek jų pavyks, kaip sakant, išsiaiškinti, nežinia, nes tyrėjų skaičius yra labai mažas Lietuvoje, darbo daug, finansinių resursų praktiškai menki, galimybė žmogiškųjų resursų lygiai taip pat, laiko stoka, nes kiekvienas turim kažkokias ir kitas pareigas. Nežinau, aš manau, kad kažkada tai šitas reikalas paieškos pagreitės ir galbūt dar daug atsivers, gal dar šiemet atsivers daug naujų istorijų, svarbesnių, gal bus atrastas koks vienas kitas žymesnis Lietuvos laisvės kovotojų vado palaikai, gal dar kažkas paaiškės, gal bus rastas kokios masinės užkasimo vietos palaikų civilių.
apie kurias nežinome. Žinom, kad jos turi būti, bet nieks nežino kur. Apibendrinat čia situaciją Merkinėje, ką galėtumėt pasakyti kaip archeologas? Čia dar daug neatskleistų paslapčių. Kaip ir kiekvienam miestelį, kuriame prieš 80 metų siautėjo raudonasis teroras, stribai, kolaborantai, pakalikai ir nusikaltėliai. Tikri nusikaltėliai.